rungtynės norėčiau trumpai turbūt, kad Prienai gerai žaidė, kovojo iki galo, rodė gerą energiją ir... Neprienai, bet Virgis man Prienai visada, atsiprašau, Jonava gerai žaidė, rodė gerą energiją ir kovojo iki galo ir rungtynių gale grįžo į rungtynės, nors ir buvo jau atsilikinėjo, taip kad sveikiname jiems. Mes šiandien sužaidėm blogas rungtynės. Manau, kad vis tiek šiandien didžiausias dėmesys turi būti Mantui, tai ir sveikinam, ir liūdim, ir išeino ne tik tai geras žaidėjas, bet ir geras žmogus, gera asmenybė, taip kad šis vakaras išskirtinis, gaila, kad nepavyko Mantui padovanoti pergalės. Treneri, turim keletą klausimų nuo Žalgiris Insider prenumeratorių ir jie klausia, ar nesijaučia šiandien nuovargis, galbūt ir nesusikaupimas po praėjusio pralaimėjimo Atėnų Panathinaikos? Na, nesusikaupimas tai jautėsi. Vien atsižvelgiant į klaidų skaičių išpildymą kažkokio smulkmenų, taip kad buvo šitas. Kokia yra Isaiah Taylor'o būklė ir kada jo jau galima tikėtis pasirodant aikštėje? Na, jisai... Daktarai prognozavo, kad mažiausiai grįž po 3 savaičių, tai jau praėjo gerą savaitę po jo rungtynių ir jisai kol kas dar gydosi, atlieka statinius pratimus ir kol kas planuojam tą patį. Geriausiu atveju tikimės jo ant Karaliaus Mindaugo taurės. Ir paskutinis klausimas, ko dabar reikėtų komandai po tokių dviejų skaudesnių nesėkmių, kokie yra tie žingsniai sugrįžti į pergalių kelią? Manau, kad viskas yra galvose, ar reikia... Nebūna taip, kad komanda visada laimi. Stipri yra ta komanda, kuri pralaimėjusi, sureaguoja ir grįžta dar piktesnė, tai tikiuos, kad mes tokie ir būsim. Kalbant apie Manto Kalniečio užbaigtuvės, turit įsimintiniausią istoriją su Kalniečiu per jo karjerą? Na, sunku atrinkti dabar vieną, turbūt pasaulio čempionato. Trečia vieta, tai jo to perdavimai nugarą, jo tie dėjimai greitam puolime, kaip pandas pats jukavė, kai turėdavo gerą įsibėgimo taką, tai geras žmogus, geras komandos draugas, nekartą minėjau pasikartosiu ir šį sezoną, jisai negavo tokios rolės, kokios galbūt tikėjusi, bet... Išliko, kaip sakant, garbingų, nekėlė bangų, nedarė rūbiniai kažkokių grupių ar nekėlė nepasitenkinimo kažkokių emocijų. Jisai priėmė tą sprendimą ir aš kaip treneris tai vertinu ir tai dar kartą parodė, koks jis yra garbingas žmogus. Esate nusimatę, kaip toliau išnaudoti Mantą Kalnietį, kol jisai bus šalia komandos, kaip buvo pranešė iki sezono pabaigos? Mes sutarėm, kad jis dar neoficialiai tiek galbūt net keliose treniruotėse, tiek į rungtynės vyks su mumis ir bus šiek tiek pasyviau, bet jis dar visai netitols nuo komandas. Šį vakarą ir tas Manto vaidmuo buvo kitoks negu įprastai ir startavo ir daugiau žaidė ir rungtynių tą paskutinę ataką turbūt irgi jam buvo nupiešta, ar ne? Kas priėmė sprendimą dėl tokio vaidmens, čia jūs pasitarėt ir treneriu, čia kapitonas paprašė, kaip tai buvo priimta? Na, kitaip turbūt ir negalėjo būti. Taip ir negalėjo būti. Šitiek žuvau susirinko, jis susirinko dėl Manto. Šiandien buvo ir daugiau kurie žmonių, kurie norėjo savo vaidmenį prisimti ir būti dėmesio centre. Bet šitie žiūrovai susirinko pažiūrėti ne kažkino kitų šau, o būtent Manto ir mes kitaip ir negalėjom pasielgti. Negaliu dar perklausti, čia buvo akmenėlis į teisėjų daržą? Negaliu atsakyti. Galbūt į Čeponio, gal. Galimai tik tais. Na, rungtynės ir emocijos tai du skirtingi dalykai, turbūt, aišku. Emocijos paskutinės 24 valandas tikrai buvo sunku sutramdyti, nors miegojau gerai, bet jau nuo pačio ryto jaučiausi kaip nesavas, turbūt tai normalu, nauja patirtis, ne kiekvieną dieną baigė žaisti krepšinį ir labai daug tų prisiminimų, istorijų ir panašiai, tai tas toksai nelabai sakyčiau, kad pavyko susitvarkyti, o per rungtynes ką... Turbūt nebuvom pilnai susikoncentravę, bet šiandien kažkaip labai sunku kalbėti apie rungtynės, nors, kaip ir sakau, negaliu normaliai pabaigti, turiu prisicirkinti dar kartu su komandu.
Man tai turim keletą klausimų nuo mūsų Žalgiris Insider prenumeratorių. Jie klausia, man tai kuris tavo sezonas karjeroje buvo įsimintiniausias? Nežinau, yra tų įsimintinų sezonų gerąją prasme, blogąją prasme, bet jeigu reiktų išsirinkti vieną su daugiausiai tokių nuotykių, istorijų, tai būtent tas sezonas, kaip Gintaras Krapikas sakė, 5 minutės iki katastrofos. Turbūt tas, kai mes vos neišyrome, bet su ta tikra lietuviška heura kovojom ir va ten buvo tas sezonas tikrai širdies, o ne dėl kažkokių materialinių dalykų. Ir dar toks vienas klausimas ir su futbolu šiek tiek susijęs. Man tai, kadangi domiesi futbolu, ar Gerardo Piqué pavyzdys buvo tau įsimintinios baigti karjerą anksčiau laiko, o ne su kontrakto pabaiga? Ne, nebuvo. Nebuvo tikrai susieta su tuo. Aš pats pajaučiau, kad visą laiką norėjau kažkur būti svarbus, kažką duoti komandai. Ir atėjo tiesiog toks momentas, kai jaučiu, kad per treniruotės netgi, ar aš esu, ar manęs nėra, tai didelio skirtumo niekas nejaučia. Ir supratau, kad jeigu nesi reikalingas komandai, tai turi, kad ir kaip skaudu, geriau palikti, duodamas kažką jai gero. Tai kaip ir minėjau, kalbėdamas, kad esu laimingas, kad kažkokiu būdu galėjau Žalgiriui vis dar padėti. Man tai ten buvo išvardinti tavo pasiekimai, visi laimėjimai. Šalia to būtų galima pridėti ir tai, kad 10 tūkstančių žmonių šiandien verkė. Net Vidas Mačiulis sakė ir jisai ašaroja. Kaip pačiam sekės tas emocijas tvardinti kalbą, nes atrodo, kad kur kas tvirčiau, negu tur pats liktai kalbėjai, kad bus žymiai sunkiau. Ar ne tą kalbą turbūt pasakyti buvo dar sunkiau, negu šiandien žaisti? Vienareikšmė, tai buvo sudėtingiausias dalykas, nes aš žinau, kad kažką reikės pasisakyti. Ir turbūt negalvojau, kad taip gausis, kaip gausi. Nes jau gavau kažkokių pagirimų, bet tai tikrai buvo žodžiai širdies, kaip aš jaučiuosi visą gyvenimą ir kam esu dėkingas. Čia Virginijus Šeškus atskleidė, kad neišpildė jam pažadą. Pusiau išpildžiau, ne pas jį pabaigiau, bet prieš jį. Buvo tokia istorija taip, kad labai seniai pasakiau, kad baigsiu krepšinį pa Šešku Prienuose, bet jis irgi neištiesėjo ne Prienuose. Kaip dabar atrodys rytojus, ar jau turi galvoj šitą planą? Rytojus atrodys labai gerai, nebus laiko per daug galvoti, nes rytoj su Pauliumi Jankūnu, Gediminu Navicku 9.30 turiu paskaitą vadybos ir keliausim toliau gyvenime. O kalbant rimčiau, jeigu ir toliau į ateitį kažkiek pasidėliojus, kiek su Žalgiriu, kiek Žalgiriu dar būsi šalia kažkiek laiko, ar kiekvieną dieną, ar kažkiek atsirinksi pagal rungtynės, kada jau į futbolą pilnai pasijungsi? Na, mes nenoriu užbėgti įvykiam už akių, kadangi su Pauliu Motiejūnu ir Jankūnu taip pat kalbėjom apie sekančius žingsnius. Pirmiausiai buvo noras baigti grinai tą krepšininko karjerą. Ir truputėlį nesimėtyt, kaip aš minėjau, dalyvauju ir futbolo kažkiek veikloje, ir susirinkimuose, ir panašiai, bet rytoj susiesim ir dėliosimės gairės, kaip toliau atrodo mano gyvenimas. Paulius Jankūnas po karjeros pabaigos pasakė, kad labiausiai iš tos rutinos pasilgs to buvimo treniruotėse, buvimo rūbinėje su komanda, ko pats asmeniškai labiausiai pasilgs? Jo, tai aš gal į Joną klausimą dar nepilnai atsakiau. Kadangi man šitą komandą ir ta Žalgiris toks mielas, aš, sakykime, įsiprašiau, kad dar norėčiau sezonę tiek pas juos kažkada pasirodyti, pasportuoti kažkur, sakykime, jau visiškai ne su jais, bet atskirai su jais nuvažiuoti rungtynės, ką dariau šiemet palaikyti nuo atsarginių soliuko, atsisėdęs prie Pauliaus, paraginti kažkokį patarimą duoti. Labai tikiuosi, kad tas sezonas baigsis gerai, bus gerų akimirkų, bus ką pašvesti, aš tą irgi gerai moku, kai reikia. Tai vat, man norisi nepalikti tos rūbinės tų žaidėjų, kaip ir Paulius minėjo, ir ne tik Paulius, daugumą baigusių karjerą žmonių minėjo, kad labiausiai pasilgstama tų
rūbinės bairių, hebros ir taip panašiai. Kai Taylor'as gavo traumą, turbūt matei daug buvo tų memų jokelių, kad dabar persigalvasi. Tuo pačiu ir buvo pastebėjimų, kodėl negalėjai palaukti KMT, galimai pabaigti karjerą sulik galima tenais pergalę. Ar nebuvo kažkokių tai pergalvojimų dvigubų minčių, kad gal čia dar paskubėta? Ne, nebuvo. Nebuvo tokių minčių. Aš kažkaip esu matyti toksai žmogus, kad kaip ir pernai buvo priimtas sprendimas dėl rinktinės, tai ir... Dabar dėl Žalgirio tai nebuvo spontaniškas, emocijų padiktuotas, bet tiesiog nuosekliai išanalizavau, kaip viskas vyksta ir ramiai priėmiau tą sprendimą. Ir sakau, kaip aš jį priėmiau, emocijos kaip ir atrodo verda, bet viduj, tiksliau paskelbus jį, viduj yra kažkokia ramybė, kad pasielgiau teisingai ir kažko laukti, vien dėl to, kad laukti... Nemačiau prasmės, sakau, jeigu tu esi kažkokioje organizacijoje, ypač tokioje svarbioje kaip Žalgiris, tu turi kažkokios duot naudos. Aš pajaučiau, kad jos nebeduodu ir nenorėjau būti tas inkaras. Man tai Edgaras Sulanovas sakė, kad bandė perkalbėti jūs. Kokių dar reakcijų sulaukėt iš užsienio, galbūt iš Lietuvos, ar daug jų buvo atsiliepimų, replikų, klausimų? Na, buvo visokiausių klausimų, nes matot, tas pirmas įspūdis, kai pasakai, kad baigi, reikia su to susigyventi ir tą pranešusiems žmonėm, tai jie truputėlį, kai su virškinė, daugumą suprato mano sprendimą ir jį palaikė. Ir tarkit, ko šiandien buvo labai smagus įvykis, kur man paliko ne tik įspūdį, bet ir vos nesugravidino prieš rungtynės. Mano vienas draugas iš Milano laikų atsiuntė... nusipirkęs Žalgirio puslapį, nusipirkęs biletą atsiuntė, sako, aš čia su tavim, sako, iš šitą vietą nieks nesijęs, nes čia mano. Tai visokiausiai tokių sveikinimų, draugų. Marko Popovičius vakar skambino, Kronoslavas Simonas puikiai suprato mane. Ir ta prasme čia, jeigu kalbant apie lietuvius, tai daug susilaukiau sveikinimų ir pats dėkoju visiems, kurie prie mano karjeros prisidėjo. Kaip naują gyvenimo etapą įsivaizduojat, ką keisite jame, gal pokyčio mėgo atsisakysit arba Facebooką įsivesit, pavyzdžiui? Kol kas negalvoju, tiesiog žinau, kad sportuosiu, žinau, kad daugiau laiko pasistengsiu skirti vaikam. Kol kas turbūt reikės, tas bus pereinamasis etapas, kai reikės prisitaikyti prie naujų dalykų. O futbolo klubo veikloje, kiek aktyviai esat pasiruošęs įsitraukti, ar, na, pavyzdžiui, galėsim skambinti jums, jeigu bus gandų apie kokį nors naujoką pasiteirauti? Na, pirmas dalykas, aš nebūsiu tas žmogus, kuris bus atsakingas už sporto sritį, aš tikrai nesugebu rinkti futbolininko ar kažkas panašiai, ne, aš. Mano pagrindinis noras futbole būtų tai, kad tas Žalgirio futbolo klubas vertybiškai priartėtų prie krepšinio klubo. Kad mes bandytume įdėkti tuos dalykus, kas veikia krepšinio klube, iš to mokytumės, kartu bendrautume ir po truputėlį keistume tą, sakykime, futbolo veidą gal, ar kažkokias va, tas vertybės. Tai dar pridėsiu, tai daugiau vadybinis darbas. Aš tikrai nebūsiu tas, kuris bus atsakingas už sporto reikalus, nes tai yra visai kita sritis. Ar man tu įsiminiai vadybinis darbas, o nebuvo minčių pereiti prie treniravimo po karjeros ir perkelti čia savo žinias? Na, buvo, bet vėlgi nėra tai, kad aš esu uždėjęs kryžių ant krepšinio, tikrai ne, aš to gyvenu 30 metų ir dabar yra tokias mintis, kad man labai brangus Kaunas ir jeigu tu brendi į trenerio darbą, vėlgi turbūt atsiduodi 100% ir tada vėl dažniausiai kažkur reikia iškeliauti. Man pragyvenus užsienį su tarpais 10 metų, aš taip pasilgau Kauno Lietuvos, kad... Turbūt buvo šitas sprendimas priimtas dėl futbolo būtent dėl to, kad likti savo miestą, savo šalį ir nekeliauti į kažkokius naujus krepšinio klubus. Jeigu ateity
kažkas apsivers, niekad tikrai nesakau niekada, gal man vėl pradės trūkti labai to krepšinio. Daug žmonių, netgi pasiūlymų, nesakysiu iš kur, bet esu susilaukęs, kad jau dabar eik ir treniruok. Bet kol kas aš... Taip, bet kol kas aš nuo jų susilaikau ir... Bet niekados nesakau ne. Užsiminė, kad sportuosi su komanda šalia šį sezoną. Nemaža dalis profesionalų po savo karjerų pereina į mėgėjų krepšinį. Vasarą jau gali komandos suklusti? Nežinau, čia jaunai, tai gal savo komandą nori mane įtraukti. Ne, jau patruputį. Negalvoju irgi apie tai. Kol kas su Jankūnu pasitarsim, ką mes čia veiksim, ar kursim, kokią komandą, kokią sporto šakoj. Sitarsim. Man tai po Pauliaus Jankūno marškinėlių iškeitimo buvai užsiminęs, kad gal pats nesi vertas, nežinau, šito klausimo pasikeitė nuomonę, ar būtų smagu įprasminti šitą? Vienareikšmė, ne. Man būtų, aš kažkaip manau, kad gyvenime jaučiu dalykus, kurie turi būti, kad ir kaip fainai, bet man būtų nesmagu, jeigu tai įvyktų, nesu nusipelnęs to, tai yra visiškai išskirtiniai žmonės. Apie polimą galima sakyti, kiek nori, 76 taškai Žalgirio įmesti. Tad karpa buvo, man atrodo, aš 10-0, o buvo ten 64 gal tik tai. Tai mes šiandien kaip ir tarėmės, mes rizikavom, bandėm jiem besiveržiant tait dvigubint, kažkiek pasisekė, nes jie neįmetė pradžioje pirmoj pusėje savo metimų, paskui matėt, kai įmetė metimus, jie iš karto atsistatė ir nuvėjo į priekį. Tai bet tikrai šaunoliai vyrai gynyboje, aš manau, tikrai gerai mes susikojom, davėm kovą. Aišku, suprantu ir Žalgirį, jie čia norėjo irgi, kaip sakant, daugiau, gal vienas kitą patausot, nes dviguba yra savaitė jiem Eurolygos. Nu, su tokiom komandom, kaip ir sakau, visą laiką reikia kažkiek bandyti užsikabinti, kad iki galo jos jaustų tą pulsą. Jeigu jie pabėga, tada juos labai sunku pagauti. Nors mes ir grįžom ten prie -8, man atrodo, ar kiek buvo, tai malonu. Kalbant apie Glyną Vatsoną, užsiminėte, kiek smagu tokį žaidėjį įsitraukti sezono viduryje ir apskritai jūs turėjote daug per karjerą gynėjų įvairių, yra ką jisai galėtų priminti? Ne, nu tai pernai mes turėjom tikrai Manu, kuris tikrai gal kažkoks kitoks, Manu truputį buvo, bet aš tik galiu skirtumą pasakyti, kad šitas žaidėjas ir netingi gintis. Tai du skirtingi dalykai ir jisai labai reaguoja vat, į tuos pasakymus, ką treneris pasako. Tikrai labai gerai treniruojamas žmogus, aš manau, tikrai gali. Yra minusų, kaip ir kad pas kiekvieną, kaip sakant, bus ateity ilgiau žaistos Lietuvos lygoje. Tai jis aiškiai kitos komandos, kokie minusai, viską. Bet visumoje tai yra žmogus, kurio mes neturėjom, kuris gali pabaiginėti paskutinės atakas. Seniau, kai būdavo, tai Dovis daugiau, tokios statiškos mūsų komandos buvo atakos. Šis žmogus iš karto paįvairina mūsų puolimą. Prieš rungtynės persimėti keliai žodžiai su Mantu Kalniečiu, jisai išsišėpė, kas ten per pokalbis buvo. Ai, čia labai istorija sena. Atsimintu, kalintais metais, čia 2000 Europos čempionatą važiavom į Turkiją ir kai baigėsi čempionatas, jie mane pakvietė visi žaidėjai, mes įdėjom. Ir Kalnietis prie visų pasakė, treneri, paskutinį sezoną žaisiu prižadu, žaisiu už jūsų komandą. Nu, tai jis prie esbram sakė, nepykit, nesužaidžiau, bet su jumi žaidžiu paskutinį savo mačą. Tai simbolį tokio faina. Aišku, faina labai, kad ir Žalgiris pasirinko mus, tą komandą, kur per tokią šventę žaisti tas rungtynės, tai aš manau, čia mūsų komanda irgi garbė, tai viskas super. Ar šiam padėjo laimėti, nu, jūsų toks brožas, labai ilgos pozicinės atakos ir atrodo, žalgiriečiai tą budrumą vis tiek prarasdavo, kai 20-22 sekundę. Esmė yra tame, jeigu tu žaidi, pavyzdžiui, prie ten keitimus į prie pikenrolo, kai tu pradžiai žaidi pirmą pikenrolą, visi pasiruošia, antrą, dar kažkiek, trečią vis tiek komanda jau atsiranda tose pozicijose, kiti žaidėjai ir mes sakėm, kad kuo daugiau, aišku, mes dar reikėjo, kad daugiau judėtų tas kamuolys ir ne vienas žmogus žaistų tą, bet aš galvoju prie tokio žaidimo, žaidžiant mes šiandien gal 7, ne, žaidėm 8, gal esmė vis tiek tie pagrindiniai žaidėjai mūsų
turėjau daug krūvio. Pažiūrėkit, kaip mes pradžią žaidėm. Prabėgimai, ką mes susitarę, nu, aš irgi sakau, pats stebėjausi, kad mes ką susitarėm, net kai kurios dalykų šiandien ryte jie veikia. Įveikė Žalgirį, Žalgirio arenoje, tai dabar turbūt tikslas laimėti LKL ir taurę. Taip. Kaip paklausi, taip ir atsakiau. Kaip švesit pergalę? Oi, kad rytoj treniruoti reikia ruoštis kovom su Neptūnu žaidžiam, ketvirtu, o su rytu. Tai mums, kaip sakant, dabar gaila, jeigu Šulskis iškrito, dar atsiranda spraga. Nu. O kas jam nutiko gal aišku? Aš nežinau, vat kryžiui dabar tam rudonajam daro nuotraukas ar kažkoks vėl, nežinau, į petį, žinot, visko gali būti. Nes smūgis, kai aš galvoju, buvo toks nemažas. Tai va, tikėsimės, kad gal viskas bus gerai.